Suvenėtojas ir suvenėtojai, čia Jurgita, sveiki atvykę į mano kanalą. Ir naujieji metai ką tik prasidėjo, tad skubu parodyti jums, ką aš parsinešu iš 2018 metų, ką dar turiu nepabaigusi suvenėtojų, jų yra nemažai, kažkur tai 20. Plus atskiram video turbūt parodysiu, ką planuoju be jų suvenėti toliau, ką naują pradėti. Nes aš, jeigu matėte mano Facebook'o ten grupėse, aš su vienu ar dviem tikrai negaliu sustoti tuo pačiu metu, nes norisi visų suvenėti iš karto ir man tiesiog gaila žiūrėti, kad jie ten sėdi, dar net nepradėti. Žinau, ne visi taip gali, bet norisi kažką man ir iš naujo pamilti, vėl kaip paėmė po kažkiek laiko. Na, aišku, pabaigti sunkiau taip yra, kuo greičiau, bet tai ne vien dėl pabaigimo mes viskas suvinėjame, ne? Tai pradedam, aš ką tik baigiau anglų kalbos tokį patį video, WIPS vadinasi, Work in Progress, ir dabar aš pradėsiu lietuviškai. Tai bandžiau viską susidaryti eilės tvarka pagal senumą ir kas išeis, tą ir darysiu. Tai pirmas turbūt seniausias mano projektas būtų iš Heaven and Earth Designs, ar kaip HEAD mes vadiname, sutrumpintai. Tai išsiverstų kaip ir keliautojas, manyčiau, Heaven and Earth Design Traveler. Ir jisai yra iš, jeigu matėte, Doctor Who, Daktaras Kas serialo ir filmų ir taip toliau. Ir aš esu pabaigusi beveik pusę jo. Kažkada senai rodžiau. Tai va taip va gaunasi su Krainiku, kai kuriuose vietose čianais taip padaryta, išsivinėta. Tai va kažkur pusė gaunasi, man atrodo, kažkur tai tiek. Tai va. Tai dabar jau negalima įsigyti puslapį, jūs tai išimtas pirkimui, bet aš kažkada spėjau nusipirkti. Tai čia, man atrodo, būtų pats seniausias mano projektas. Aš jį suvinėjau vyrui, nes jisai yra didelis Huvio, kaip sako, fanas. Tai čia būtų pirmas projektas. Ir antras irgi būtų Heidas, Beloved, man atrodo, Ad Astra yra padariusi irgi schemą, bus labai įdomu palyginti, pilnai pabaigta, būtų fainai gyvai palyginti jos schemas ir Heid schemas. Jeigu matėte, aš nesenai suvinėjau jį, dirbau prie jo ir aš suvinėjau ant 14 kaunto. Beje, mano tas keliautojas, kaip čia vadinasi, būtų nuo 18 aidos, o čia 14, tai paimsiu, pasidėjau žemai 14 ir minkšta aida, aš dabar per pusę taip sulenkiau medžiagą ir dalyvavau su juo vienam iš tų 10, kaip čia skaitosi, 100, 10 projektų, 100 kryžiukų ar kažkaip tai, bet vienu žodžiu vis tiek, va taip pagaunasi. Tai čia pradžia pati pirma ir baigėsi kažkur gal čia. Tai va dabar taip atrodo mano porelės berniukas. Aš suvinėju su 4 siūlais per vieną, kaip čia skaitosi, pusinį kryžiuku. Tai čia būtų mano porelė. Aš medžiagą pati dažiau ir kabės man čia, kai yra 2 aukštos sienos, tai reikėjo kažkokio tokio didelio dalyko. Taip, toliau būtų vadintusi Linen and Threads 2017 metų misterijos, kaip sampler vadinasi, nežinau kaip lietuviškai, ir kad nežinoja, kas bus suvinėjimą. Ir aš jį esu iki gegužės mėnesio dalelės išsivinėjusiai, pradėjau gegužės ir kažkaip tai praeitais metais, ar 17 vasarį pradėjau ir dar neužbaigtas,
Tikiuosi, nors kelis mėnesius dadėti šiems metams, aš siuvinėjau per vieną su vienu siuliuku. Trys skirtingos spalvos yra, vienas iš jų yra maišytas, kaip variegated vadinasi. Tai čia tas, kur viršui, kad keičiasi spalva. Ir va, taip atrodo. Tai čia gegužės mėnesį prasidėjo, tai čia 4 mėnesiai yra. Tai dar liko nemažai. Tikiuosi bent 2 mėnesius išsivinėti iš to. Tai čia tas yra. Toliau, bėdas sampleris pavyzdėlis, tai jisai yra nemokamas. Galima gauti Linen and Threads puslapį internetinėme. Toliau vėl būtų, aišku, heidas, nes jisai ilgiau trunka, kiti išsisivinėja greičiau. Ir aš šitą siuvinėju savo sūnui ir vadinasi What's This? Ir atrodo taip, paprasčiausiai liūtas su sniegu ir per daug mėlynos spalvos, man atrodo, čia yra išsispausdino bent jau taip man. Nes originaliai tai atrodo daug daugiau būtų kitokios. Tai, oi, kai daug turi projektų, viskas susideda. Tai aš esu tik tai virš lapo išsiuvinėjusi, irgi siuvinėjau per vieną ir su dviem siuliukais, bet tai pusiniu žingsniuku irgi. Ir mato, čia nais tokio violetinio daugiau yra. Ir pasirinkau tai blizgančią medžiagą ir su kreiniku, kur mato čia. Su kreiniku ant blizgančios medžiagos nelengva tikrai siuvinėti. Tai va, tai čia, nežinau kaip čia gaunasi, ar čia 2 lapai gautųsi, maždaug čia kažkur tai. Tai vien žodžiu, nedaug palyginus, ką reikės iš viso siuvinėti. Tai gabaliuko, bet man atrodo, antram lape jau galima nosis kraštelį čia nais kažkur tai pagauti. Tai nors tiek bus fainai. Tai čia būtų 3. heidas, dar yra, turiu daugiau jų. Po to eina, kaip čia vadintųsi, iš rusų žurnalo, jūs matėte tenais tokį kaip ir Pride and Prejudice stiliaus siuvinėjimas, scena, galėčiau sakyti, Summer Ball, man atrodo, vadinasi. Ir buvo originaliai išspausdinta vienam iš Anglijos siuvinėtojų žurnalų. Irgi čia dabar siuvinėjant 28 ar 22 Zweigarto, bet aš 2x2 siuvinėju ir tiek dabar turiu. Ir čia toks visas aukštis ir gaunasi. Ir išsiuvinėjus viską kryželiais, o yra čia nedaug to bieso vadinamojo, kaip lietuviai sako. Tai maždaug čia ir baigėsi mano biesas. Tai vyriškai išsiuvinėti. Man reikia prieiti prie kompiuterio ir pasižiūrėti arčiau, nes kaip išsispausdinau, tai sunku pasakyti, nes biesai yra keliomis spalvomis. Ir iš viso, va tokia ilgio bus. Tai maždaug nuimkit tos 3 colius, tai tiek dar, iki tiek reikės dar siuvinėti. Nu, fanės siuvinėjasi, man patinka tos, to laikotarpio scenos ir filmai ir visa kita, man patinka Jane Austen irgi. Tai va tiek, tos merginos ir tų vyrų dar nėra biesai padaryti veidę, bet jeigu matote, kaip keistai atrodo, aš odą siuvinėju per vieną, o ne per du, tai biški pakeičiau, kada tenais reikia kokią spalvą įdėti, kad daugiau taip susijungtų, kad nebūtų kaip blokais. Tai reikia tai atsižvelgti, jeigu jūs siuvinėjate per vieną odą, jeigu buvo pažymėta per du. Tai kad nebūtų tiesus blokas dviejais, po to taip, tai aš maždaug per pusę būdavo nukandu tą laiptą didelį. Tai va. Ir tai tiek būtų su šituo darbu. Toliau pagal senumą gaunasi Mirabilija,
Vėliavos ledi vadinasi, ją visi puolė čia, kai buvo perspausdinimas kai kurių Mirabilijos dizainų, visi puolė griebti, ieškoti, pirkti. Ir aš ją pradėjau 17 metais Liepos mėnesį. Tai užstrigau, jeigu buvot supratę anglų kalbą kažkada, užstrigau aš prie odos, nes aš odą pradėjusi per vieną daryti, bet man spalvos nepatiko, kaip atrodė, labai keistai. Tai viskas nuo maždaug jos vidurio iki apačios yra pabaigta. O taip, kaip matosi viskas. Čia taip pabaigta yra ir išsivinėta ir karoliukai sudėti. Bet va man kažkaip tai, kai pamačiau, va čia ta oda, čia siūlais per vieną, vieną ant vieno siuvinėjo, man atrodo, pilnais kryželiais. Ir man kažkaip tai tas šešėlis, nu, taip staigiai krito į akį ir kažkaip tai nesiderino. Tai nusipirkau šilkinių ten odos atspalvių siūlų, kortelę, kur skirtingos spalvos yra, ir bandysiu tada žiūrėtis. Man sunkiausia tą yra išsirinkti. Ir tada sugalvoti, ar man reikės visą tą išimti, išardyti, ar ne, nes vis tiek ta ranka tokia dar čionais eis ir veidas, aišku, galva bus su tais, bet viskas ir kreinikas yra išsiuvinėtas ir visa kita. Ir medžiaga yra speciali, kur išspausdinta yra ta We the People, žinoma, kalba. Matote, ant kitos pusės tai visiškai balta tokia yra, tai tik tai šitos pusės taip yra išspausdinta. Ir taip va, mano ta ledi tokia ir gaunasi. Kažkaip užstrigau ir man buvo nukritęs noras ją toliau siuvinėti. Tai nežinau, tikiuosi šiais metais jau pagaliau prisigriebti. Jeigu jūs esate siuvinėję ir per vieną ir kažką keitėte su odos spalva, būtų labai malonu, jeigu parašytumėte. Toliau yra būtų mano Dimensions auksinis, tai koinė, Santa's Journey Stockings, kalėdų senio kelionė. Ir jeigu matėte, tai va taip yra. Viskas išskyrus šniūrą tap, kur reikės prisiūti, viskas yra iki maždaug čia pabaigta tenai su tais frenčiais. Man tai frenčiai, pavyzdžiui, tai tikrai nėra problema. Ir reikės po to su tais auksiniais siūlais išsiuvinėti, kur kepurė čia dar šonė yra. Tai dabar dirbu, apsiuvinėju tuos žaisliukus ir toliau bus... Lauk, aš turiu originalų nuotrauką. Toliau bus ten tik tai pati viršūnė va. Ir ta kalva, nameliai. O šitos linijos aš turbūt net nesuvinėsiu, nes vien tik tai raudonai gaunas ir vardą. Aš turbūt nei vardo net nedėsiu, nes po to, kaip būna, kad galvoju, jeigu kokie mano anūkai norėtų pasilikti, jų vardai tokie patys, tai gali ir nebūti, pavyzdžiui, kaip mano vaikų, ne? Tai kad galėtų naudoti toliau, arba kaip nors medžiagėlę ant viršus prisiūti su vardais, ar kažką panašaus, ten reikėtų susigalvoti. Tai čia būtų, tikiuosi pabaigti šiais metais. Man sunkiausia yra iš viso siuvinėjime išsirinkti medžiagą, jeigu keičiu, ir po to visiškai užbaigti tenais, užsiūti galus, apsiūti visą tą, ar jeigu rėminu, tai rėmą išsirinkti, o jeigu neįrėminu, tai kaip, pavyzdžiui, padaryti kaip pagalbę, ką nors ten tą medžiagą išsirinkti, jau galutinai pabaigti, kaip vadina angliškai FFOing. Tai va. Tai toliau. Mereška būtų antikinės rožės ir aš jas buvau gavusi ir išsiuvinėjusi, galim sakyti, gerą pusę. Išsirinkau ant lino medžiagos, nes galima liną arba aidą liktai išsirinkti. Parodysiu aš jums, kaip turi būti, nors turbūt visi žinote. Va šitaip arba šitaip galima. Nežinau, kaip aš norėčiau juos padaryti, ar stovinčias, ar gulinčias taip, nes ir taip tinka.
Tai tos rožės ir gėlytės viską išsivinėjusi, biesa iš... Ir kas liko pagrindę žaluma. Lapai, kotai, kaip matosi čia. Čia visi tie lapai žaluma liko. Ir biesas pats yra įvairių spalvų ir kaip pusiniai tie būna, yra kaip ir demenčias gaunasi, ten vienas arba dviem spalvom pusiniai, maišyti blendai tie. Ir, bet labai fainai gaunasi tikrai, gyvai gražiai atrodo, tai padaro kaip 3D. Tai čia būtų mereška, gėlytės ir labai norėčiau pabaigti šiemet ją išsivinėti. Toliau, kas tai eina? Kitas haedas, tai vadinasi, kaip čia, drakono, ne giminė, bet prijaučiantis, dragon kin. Ir aš jį nedaug esu išsivinėjusi, palaukit sekundę. Na va, susiradau. Tai čia tokia porelė, labai faina. Ir pradėjau siuvinėti aš kraštelį, tai pusę gero lapų išsiuvinėjau, bet dviejais siūlais per vieną ir gaunasi labai toksai kietas, kietas išsiuvinėjimas. Ir po to kažkaip tai pristojau, nežinojau ar daryti dviem ar vienu, nes va pavyzdžiui čia įmatosi kaip dariau, bandžiau žiūrėtis kaip geriau atrodys, man visą laiką kažkaip tai gražiau, jeigu nesimato, bet labai nedaug išsivinėta, toks plotis bus. Tai čia mano drakonai būtų. Po to vėl būtų kitas haedas, tai jinai vadinasi Lilith. Ta žinoma, kaip ir vadinamoji Adomo pirmoji žmona. Dabar ją vėl reikia man susirasti nuotrauką. Palaukit pauzę. Tai atrodytų šitaip, jinai nėra labai plati, bet aukšta, gaunasi 725 kryžiukai į aukštį. Ir aš ją suvinėjau ant 40 išmeros, tai buvo pradėjau tik tai per patį tą stičmėnį, kaip vadinama, gegužės mėnesį, ar kaip buvo. Ne, šitą pradėjau 17 metų išvakarėse, tai tiek ir išsivinėjau. Čia tas juodukais. Vieną per vieną siuvinėjau ir kažkaip ir palikau taip. Nes pilną turėjau kitką ką siuvinėti. Tai čia tas. Toliau vėl būtų didysis, apie kurį aš daug ten rodau ir dalyvauju kryžiukas po kryžiuko iššūkyje. Tai būtų šitas paveikslas. Mano yra toks kampinis. Aišku, čia daug šviesiau nuotraukų gaunasi mano kampinis. Ir galime sakyti, va tokia ir spalva gausis. Aš jį jau atsukau, pasiruošiau toliau varyti, nes ką tik užbaigiau dvi eilės. Tai va taip ir gaunasi. Maždaug, ką čia matot, siūlai numesti, ką čia matot, taip ir gaunasi tokie mėlyni, pilki atspalviai. Ir jisai yra 18 kanto. Aidos išmeros, pilni kryžiai, nors tie gerai, bet labai labai nuobodu siuvinėti. Ir iš dalies tai būna kartais atsipalaidavimas, bet kai daug reikia išsiuvinėti ir mūsų atsiskaitimas, išsiuntimas atgal pas moteriškę, kuri visus sudės tuos gabalus kartu, po 5 metų turi gautis, nes jį pradėjom 18 vasario mėnesį per Džordžo Vašingtono gimtadienį. Tas vyriškis, kuris stovi, jeigu nežinot. Tai reikia per 5 metus išsivinėti. Aš išsivinėjau 1/5 tik tai, bet nors tiek gerai, kad sakau, tas iššūkis lietuvių Facebook'o grupėje padeda man laikytis toliau ir toliau varyti visą tai. Toliau būtų kinietiškas rinkinys, irgi kurie dalyvauju padyginame tokiam, originalas Dimensions ir kinietiškas rinkinys, tai būtų šitas iš Joy Sunday.
Ir leopardas mano, jisai yra ant spausdintinės medžiagos. Ir parodysiu, kiek turiu, jeigu, nu, aišku, nebus lengva pamatyti, kiek yra. Taigi, taip va atrodo, matosi kiaurai, kas neišsiuvinėta. Tai aš esu pabaigusi daugiau negu pusę. Matot, kur išsiuvinėta, ten nepersišviečia netgi. Tai labai lengva ir apačioj, jeigu nesat bandę, parašyta, pavyzdžiui, kad ir kokia DMC spalva gautųsi. Tai labai toks atsipalaidavimas yra. Na, aišku, 14 spalva ir čia, kad net Dimensions, tai nelabai gal fainai, bet taip iš toli atrodo, lyg tai visai neblogai, man atrodo. Tai čia mano būtų kitas. Po to pagal senumą ar jaunimą gautųsi siuvinėtojo, kaip čia, Jolačka Rukadelnice, dizainerė Anna Nate Koff, yra radau VK nemokamai, šitoks va gaunasi. Čia daugiau nesiuvinėtojų, bet siuvėjų, eglutė tokia, aš siuvinėjau ant 32 medžiagos, dabar gan populiari. Ir tokia su taškiukais baltais ir viskas, kryžiukai visi išsiuvinėti. Dabar tik tai biesą darau ir po to reikės tokius satininius padaryti siūlo ritėms, kaip sakant, po žirklėmis grinai. Bet tiek baigta, tikiuosi pilnai užbaigti šiais metais, bet vėl man reikia prieiti prie kompiuterio, kad galėčiau geriau matyti tas visas spalvas. Po to būtų Brooks Books siuvinėtojo alfabetas, yra nemokamai internete, jos puslapį galima pasižiūrėti. Tai čia maždaug kaip atrodo ABC. Ir aš esu pabaigusi tik tai raidę A, nes pradėjau ją per 18 metais gegužės mėnesį, kai ten daug labai buvo pradėtukų. Tai va taip ir aš turiu čia ir karoliukus ir gaunasi, kaip čia išačiau parodyti, ir gaunasi čia tie V, tai kaip ir biesai taip mėgstiniui ir turėjo biškį bieso pagalinijas, tai A raidė pilnai baigta, bet dar liko visat kita abicėlė, va taip išsivinėti čia. Man atrodo, 28 yra medžiaga, paprasta tokia. Ir toliau, šitas vadinasi Pivnoj Drakončik, nusipirkau Nadeždos Kazarinos dizainą ir siuvinėjau 32 per 2 juodos Belfast medžiagos ir ką išsivinėjau, po to pradėjau biesą daryti, tai matosi jau biškiai jo kojas čia tokios tie žaliuoja ir čia viduikas tie burbuliukai visi kiti, tai yra burbuliukai yra tai French nuts tie ir va rankina pavyzdžiui palyginimui. Nu, dar palyginus nemažai liko, ypač kai pagalvoji tuos visus biesus, kai reikia daryti ir daug mišrių. Ir va taip pagaunasi. Va. Tai nežinau, būtų labai fainai šiemet pabaigti, bet nežinau ar išeis. Bet tai tiek to, vis tiek aš nusipirkus esu 4, man atrodo, ar 3 drakonus. Tai bus ką siuvinėti. Po to Modern Twist Embroidery. Semiramio sodai, nuotrauka geresnė yra, man atrodo, jinai ar Facebook, ar Etsy turi, bet maždaug tokio tipo dizainas gaunasi. Jinai įdomiai parašysi apie tą Babilonijos kabančius tuos sodus. Ir siuvinėjimą yra ant kanvos tos tokios kietosios ir aš galim sakyti, nieko per daug nesu išsivinėjusi, nes pradėjau irgi gegužės mėnesį per tą maniją. Tai va,
Tik tai šitie va ir yra keletą tokių satininiai, tokie siūlai yra. Labai įvairių reikia siūlų ir karoliukų šitam siuvinėjimui, bet man atrodo bus labai fainai gausis. Bet tai, tai va, čia toksai yra kieta tokia kanva grinai. Ir buvo labai sunku iš pradžių sugalvoti, kaip po satino siūlais užkišti siūlo gabaliuką, tuos galiukus pradžia, kad neišsiviniotų. Tai va, tai nors pradžia yra, tai dabar galiu toliau varyti. Ir einam link pabaigos. Į Lietuvą, kai čia vykau lakryčio pabaigoj lankyti tėvus, turėjau mirabiliją, pradėjusi Čikagos oro uoste, pati pradžia buvo, vadinasi, kaip čia, undinės, gilumos undinės, man atrodo, taip vadinasi, tai va tokia va medžiaga. Ir visa pačia yra išsivinėta, išskyrus karoliukus. Ir medžiaga yra tokia spausdinta Fabric Flair kompanijos. Aš pirkusi per Facebook'o grupę yra ten speciali, kur pardavinėjo jo Gevorko medžiaga. Jinai va grinai balta, vėl kaip ta mirabilijos vėliavos ledi. Tai krainikai viską išsivinėjau, biesą apačioj išsivinėjau. Man atrodo, Agnė, tu liktai, nes kaip tik pabaigiai 18 metais ten savo, man atrodo, buvo tavo dažyto medžiaga liktai, ane? Plaukos irgi pradėjau išsivinėti, bet vėl oda bus per vieną ir turiu vėl susimastyti, kaip daryti. Man atrodo, kai susigalvausiu tiksliai, kaip reikia daryti vienos odą, tai bus daug lengviau kitas pereiti. Ir pats paskutinis buvo mažiukas, irgi vežiausi į Lietuvą pradėti. Tai buvo mažiukas Dimensions, nes galvojau, kai ligoniai turėsiu sėdėti tenais laukti. Ir bus ką veikti man tada. Tai tokia va Dimensions Love. Kažkas irgi ką tik pabaigėsi vinėti Facebook'o bent jau grupėje. Bet va tiek dabar tik tą turiu, jinai yra ant plastinės kanvos ir taip va gaunasi. Palyginus, tai galima pasakyti jau, kad yra toks jau baltas šešėlis jau. Ir aš dabar toliau varau su balta spalva ir po to toliau įvarysiu į vidų tą senį, kalėdų senį šaltį. Ir siūlus vis palieku dar taip originaliai daugiau Dimensions. Man buvo patogu kelionėje ir lėktuvė ir vis taip. Ir kas dar? Atradau, buvau pamirštus, kad šitą netgi jau beveik išsivinėjusi ir atradau, nes čia prie 18 metais tokioj vienoje iš dėžių, kai kraustumės, buvau susidėjusi. Ir yra Mirabilijos Titanija. Karalienė irgi turbūt gal žinomas. Tai šitą, galima sakyti, aš visai beveik išsivinėjusi, man buvo tik pritrūkę ar kažkokio tai karoliukų, ar ten blizgančio krainioko, bet man atrodo daugiau gal karoliukų ir taip ir buvau sustojusi. Tai viskas išsivinėta, išskyrus čia maždaug viršūnėlės. Tai jau tikrai jau šiais metais turėčiau pabaigti. Bet šitą buvau pradėjusi jau, jėzau, nežinau, net prieš kiek metų, nes oda buvo per du suvinėta. Tai pirkau medžiagą, tai anksčiau kokia buvo rekomenduota ir odą suvinėjau per du, kaip ir buvo rekomenduota, nes nežinojau, kad galima kažką kitą daryti. Tai va tiek, tai medžiaga tikrai labai tokia glamžantis ir sunku buvo labai lyginau, atrodo ir neina išsilyginti, bet reikės turbūt išplauti ir tada baigsis. Toliau vieną tokį jau buvau praradusi, schemą neradau kažkur, siūlus buvau praradusi, galvojau, viskas reikės, kaip sakant, atidėti ir išmesti, bet va, kaip tik prieš kelias dienas atradau, tai čia toks tai buvo nemokamai galima DMC tokį gauti parduotuvėse, kai kaba dizainėlė,
tokio namo, ten yra ir bieso, ir trys ketvirčiai, ir pusiniai kryžiukai, ir frenšnatai, ir visa kita. Tai va tiek va esu išsivinėjus. Va čia visi tie langai yra grinai su nekreiniku, bet man atrodo DMC. Žiūriu, kaip ką čia liepia pasakyti. DMC yra tie metalikos siūlai. Ir labai sunku tikrai jau įkalti vieną šalia kito. Ir man atrodo, buvo liepta per du, tai va, yra kelių spalvų, bet va tiek esu išsivinėjusi. Tai gal šiemet susiimsiu tada ir pabaigsiu siuvinėti, nes atrodo, lyg tai ir nedaug likę, bet vis tiek kažkiek yra, nes ir biesą reik daryti ir viską, bet man atrodo, tie blizgučiai labai kažkaip mane atgrasė nuo to siuvinėjimų. Ir medžiaga yra paprasta tokia, kur netgi ne... nesigauna kaip kvadratėlis, bet pailgas stačiakampis, toksai daugiau gaunasi tokia medžiaga. Buvau nusipirkus, bet vis tiek galvoju, tokiam dalykui tiks. Na ir vienas buvo likęs toksai darbelis, kuriam tik tai reikia įrašyti mokytojos vardą. Tai reikės atiduoti, padovanoti gegužės mėnesį mokyklos baigimui. Tai aš noriu mokytojos vardą čia įrašyti ir jos klasės numerį, kaip sakant, ten trečia klasė ar kelinta ten. Ir ją aš buvau nusipirkusi iš pačios dizainerės tą schemą ir nusipirkau tokį vagrinai kibirėlį. Ir va tai buvo čia tas parašytas toks tai, kad išsiverčia niekada, nelsėkis, niekada, kaip metalas, kaip būna, nerudyk. Man atrodo, taip prašyta, bet aš galvoju, mokytai čia taip negausis. Labai faino tokia Janis yra ta dizainerė. Ir nusipirkau iš tokių kibiriukų stiliaus, ten kaip tik velykoms bus toks, visa tokių rinkinys gaunasi, susiūlais jau viskas sudėta. Bet tai reikės pabaigti, užbaigti, sudaryti viską ir taip toliau. Aš esu gavusi iš jos skarai tokį apviniotą, toks buvo kaip stačiakampis, man atrodo, su buvau rodžiusi. Ir tik tai reikia pabaigti dabar apvinioti tą tokį metaliuką su tais tą medžiagėlę. Tai va tiek ir viena dar liko, kur neužbaigtas, tai riešinės mezgu. Vieną beveik pabaigusi esu, tai su pirmą sykį bandau su karoliukais mėgsti, lietuviškų stiliumi, gavau dizainą iš interneto. Tai va tas irgi tikiuosi pabaigsiu šiais metais, 19 metais ir tai va tiek. Tai ką, užteks gal aš šiam kartui, parodžiau viską, ką aš turiu likusi. Pradėsiu vėl kažką, jau kažką pradėjau pirmą dieną naujo, mano kaip tik sūnaus gimtadienį, jeigu žiūrėjote anglišką versiją gruodžio mėnesio pabaigos, ten pabaigoje turėjau savo sūnaus 18 gimtadienio tokį mažygo klipą, kur ten jie šoko pagal žaidimą. Tai tokį turiu pupą. Palaubiškį. Du kart pradėjo kalbėti. Tai turiu tokį dizainą, kad noriu padaryti, pabaigti iki 21 gimtadienio. 21 gimtadienis tai reiškia, tada gali pirkti alkoholinius gėrimus. Tai ten yra 99 alaus butelkos, kaip sakant, ant lentynų. Tai aš noriu per tuos 3 metus išsivinėti. Tai va, pradėjau jau sausio pirmą dieną. Tai tiek užteks man, rašykite, klauskite, dalinkitės, kas įdomu ir jeigu darėte tas odos spalvos pakeitimus mirabilijos, kokias jūs pasirinkote gal, ar nuorodai, kokie ten savo puslapį ar video, žinau, keletą jūsų esančių siuvinėtojų ant YouTube esate darote video, dauguma bijo prieš kameras sėstis, kaip ir...
Nemažai rusiškai kalbančių irgi taip daro, pastebėjau, nes aš žiūriu video trim kalbom vis dar. Gal netgi sugalvosiu rusų kalbą įrašyti video. Tai va tiek, daug darbo reikia ruoštis vežti vaikus į visokiausius būrelius ir pas draugus ir taip toliau. Tai ką linkiu visoms ir visiems, jeigu vyriškai žiūrit. Gerų metų, linksmų metų, mažiau rūpesčių, kad būtų šiemet, kad užtektų pilnai laiko savo hobiams ir šeimynai, sveikatos ir laimės. Tai tiek iki šį kartą. Iki.